Visi su jumis aš Mažasis žvejys ir šiandien vėl žvejojom karpį ir šiandien toks video bus gal trumpesnis biški, bet nes praeis video surinko 2-3 peržiūras tiktais, nežinau kodėl tiek mažai, bet nu žodžiu. Dabar užmetę dugninės esam ir daugiau nieko čia. Sveiki visi, čia aš Mažasis karpininkas. Ja. Ir jo video aš daugiau surinko peržiūrų. Ir praeitą kartą aš žvejojom Plušę ežere, aš nedariau video, tiesiog norėjau ten biškį. Ir pagavau 6 kg eršketą. Va čia fotką užmėsiu, 6 kg. Linų ten per kiek prigavom, žodžiu, tai jo, jeigu kažkas kibs, vadinasi filmuosim. Ja, laukim kibimo. Nusifilmavo kibimas, bet kibo, vėl kibo ir buvo užkibęs, bet įspjovė, bet nemažas buvo jau 2,5 gal kilo realiai, 2 kilo, 2,5. Biškis jam kas valgau. Tai geras buvo karpiukas, gaila, kad kibo, nu ką. Laukim kibimo, jeigu kipsai, būtinai noriu nufilmuoti. Ja. Tavo paliuk biškį filmuoti kadrą, bežnėlės. Nu tai va, karočią, draugas lynų ištraukė. Ką tik draugas lynas, ne didelis, tai 300 gramų, bet lynas yra lynas. Tai ką, man ir buvo kibimų, tai jeigu ką, kibimų būtinai nufilmuosim. Ate. Tokiu vaizdu mes ateinam į kitą vietą. Tai dabar esam kitoj vietoj. Va, gražiai. Didesniam biškį parduokė, ta karpinė, bet tik tam pačiam gale nuėjom. Ir kol kas kibimą aš turėjau, bet čia, man atrodo, karštis taip pakėlė biškį, į tą nuleidą iš visą iki dugno kirto, bet nieko. Kažkas lyg ir buvo, bet nieko. Tai jo. Va čia mes žvėjom netankinio, va. Čia tas mūsų tvenkinukas, visai nemažas. Ir čia tas didysis tvenkinys jau. Tas nemažas, tas didelis jau. O čia Rokas filmuoja. Ką tu, Rokai? Kokios emocijos? Ką? Kokios emocijos? Labai geras, kokias tavo? Tikrai neblogas, Va, tas didys tvenkinys. O čia gale mūsų... Kad už didįjį tvenkinį 100 eurų, už Jo. salelę 100 eurų. Už didįjį tvenkinį, jeigu nori žiūrėti didžiam tvenkinį, 40 eurų reikės mokėti. O jeigu nori didžiam tvenkinį ten kažkokius salelį, tai reikia 60 eurų mokėti. O jeigu tuose mažesniuose, tai čia po 7 eurų. Nu, 7, su kiek, su 2 meškerėm, ne, su 1 meškė 7 eurų, ne? Jo, Su 2 14. Kažkas tavo paliko su pypsi, bet čia aš tokį patį turiu, Čia morfinis yra. Jo, aš tokį patį turiu. Bet, nu, gal jūs kažką palikot, pažiūrėkit toks stovas. Čia toksai kaip morfinis yra. Ir stovas, va. Čia gal biškai giliau grūsim, kad nenupūstų. Ne. Nu, žodžiu, va, čia ne mes palikom čia. Žuvau kažkas paliko. Nu, būtinai ateik pasiimti. Mes nieko nedarysim, nieko neimsim. Va, bežnėlės mūsų jūs tenais, jis užsimės kažkur tenais. Aš užsimės kažkur tenais. Nu tai, kad nesusipinti. Ne, palauk. Ne, tu, Rokai, užsimetęs kažkur tenais, ne? Rokas tenais užsimetęs, o čia jo meškerė. Ir jūs užsimetęs kažkur tenais, o aš užsimetęs savo meškerę kažkur tenais. Nu tai, nesusipinsim. Tai jo, jeigu kažkas kips, būtinai filmuosim. Užkibo. Geras. Kažkas geras. Taip išvažiavo, miškį. Vylo, ramų, nieko nieks nekėlė. Išvažiavo. Pažiūrėk. O. Bet nebeduok. Puša. Į viršų, biškį. Karpis jau čia bus, bet už pradžių valą vyniavo, dabar nebeviniuoji. Gripstas, kur gripstas? Ui. Palaukit, biškį, telefoną reikia pat. Nežinau, ar matysis, bet koks dabar skirtumas jau mes. Ui, tu. Bet tai tylu, Romo, net karpis. Bet tai tylu, Romo, net nedidelis. Čia geras. Seniai tylu, Romo. Toks karpis. Tylu, Romo. Nu, išsitrauks jau pats.
Eik, nu. Nu, filmuos, ne, pažim telefoną. Kur tu bandelį padėjo? Čia. Valgiau bandelį. Tas valgė bandelį. Neatskabino. Bet taip ramiai, žinai, taip tylu, ramu. Čia padėjo. Bet tai kaip išvažiavo, ne? Nu. Taip teisiai, kalbam, taip išvažiavo. Žinai. Į nedaug truko, man atrodo, kad Tak miškė. šiaip nedidukas. Geras. Nu, kokia? Kiek čia pusantro kilo? Gal, ui, bus storas. Gal ir Pala, du. pasversim. Pasversim, jo. Aš draugui, Tu dar nesu nesakiau, kad draugui karštis pabėgo. Ištraukė, tokius gal pusantro kilo, gal karštis, gal kilas. Ir prie pat krantą, ne, ant kranto atkibo ir nusiridėm į vandenį, nespėjom pagauti. Nu, bet tai taip gerai čia. Nu, išsitraukė. Kas tai pradėjo važiuoti, blemba. Nu, pirmą nufotkinu mane. Gerai, fotkinam. Bet reikia... Gerai, fotkę kalam. Čia, op. Tai galėtų paimti? Vieną, dabar bišk paversk. Va, taip. Tik nesuspurdėtų man. O, gerai. Tai galėtų paimti? Ja. Matys? Ja, matęs. Kaip? Esu bliksė. Bet pažiūrėkit, matot, filmuoji? Jo. Matot pažeistas. Pelekų pusė. Jo, labai, tai gerai, sveriam. Pasveriam. Čia kokie 2 kilo. Dėk. Daug. Dėk. Pagaliau karpis, blemba. Reiktų, nu. Va, dabar tuos nein ištrauksiu, ne? Ne, čia tipo, nu žiūrėk, galim. Dabar nužuokim, Dima. Pamuojam. Bet jis, man atrodo, kentėjęs nuo lydekos yra, nes va, matot. Gal neblogai, jo. Va, biškai pakeliam, kad... Va, matot? Va, nuo lydekos kentėjęs. Kam tu jį tenais? Taip? Nu. Čia kad pelekas pastot. Ai, okei. Nes jis kaip daro karpininkas. Ne, didelis karpiukas, bet gražus. Bet geras. Ui. Kiek svoris? 1,8... 7. 1,87, jo. Tai gerai, mes einam pasisverti, žodžiu. Jo, tai. Nu tai va, karpio svoris yra koks, Rokai? 1,4 kilograms 400. Kažkur. Tai paleidom, nufilmavo paleidimą. Fainas karpiukas. Aš norėjau nufilmuoti kibimą, bet tai neišėjo, nes tylu, ramu, iš nieko pradėjo apsėti viskas. Jo, tai jeigu dar kips, pat nufilmuosim jau. Nu va, draugai. Tik ne draugai, man užkibo. Bet tai taip kibo. Kažkaip nebėra? Ne, yra. Čia gal arba lys, arba karkis. Visai karkis. Ne graibštą naštą. Oi, atsiprašau. Bet tai prašė, oi tu. Žiūri, tikrai karkis. Arba lys, nežinau. Oi tu. Karkis. O tu. Jėzau, vos neįkritau. Tipo toks nedidelis. Bet tai taip davė. O. Oi. Jo. Taip, tu našiu, toks nedidelis, bet taip smagiai davė. Ir meškeriai gražiai išvažiavo. Na. Ir ant mėdamų šį kartą. Apelė gražiai iškabinė. Iškirpti čia vieną. Nufotkink dar mane. O draugui negerai, kad draugus spyniai teks skirti sistemą jau. Dėk, persirišiu. Fū, bremu. Nu šitą neserksinėm. Kiek manai čia bus? Ir apie kilo. Pusę. Na, 7. Pasveriam, siek, aš noriu pasveriam. Nu. Skauga čia tą lambą. Pasveriam? O pelek žiūrės. Na, va, viskas. Bet tai čia... Aš greit pasveriu tai. Greit sverk, nes man reikia čia žiūrėti. Kilograms 200. Kilogram 200. Tai 900. Tai sakiau kažkas. 900. Paleidžiam iš rankų. Suvobutinai, bet dabar ant mėlyno. Bet tu taip varė visą, gal mūnai per linkus kaip 3 kilų. Gražus karpiukas, sako, vieną kartą parodų kamerą. Nu, bėg. Nu ką, tam kart? Kart. Nu va, užkibo kažkas. Man du atkibo, du žuvis kažkokias Man 2 žuvis kažkokias galingos, o, atkibo. Čia gal linukas, čia bus linukas, tai. Linukas, ar ne? Aš nežinau, ką čia bus. Tada, prišto. Linas iššoko. Nu, įvairuos. Du. Ai, tu. Tai dėk ant žemės. Čia neblogas linas dar, ne? Ne žvejys, matos. Ne, gal aš žvejys, bet norėjau biškį patrolinti. Tu patrolink mane, aptaškė mane su to lynu. Gerai, neblogas linukas, nufotkinsi mane.
Ne, vat už tą aptaškį. Vėl, seniai, žiūrėk. Iš nei lūpų paėmęs, bet vėl šalia. Ai, lūpų. Ne, va, čia lūpa. Ir iš nei lūpą paėmęs. Įdomi. Nebūtų matys. Atrodo, mane norėjo, aš bėgu gripštą, mečiau simkas. Oi, bėgu gripštą paimt. Tas... Ai, aš patronus norėjau. Kokie dantukai paslydo, seniai. Tokie minimalus. Man užkibo monstras. Ai, aš nesakiau, jam užkibo 1,7 kg karpis. Fatkiai, įmėžiu. Bet tai... Bandai kas? Bet beškerė žavę neparodysiu. Ne, tai gal mane rodi, girdi. Čia tas galas, žodžiu, sulinko, tipo, kaip tiesiai tuivo sulinko. Ir tai pradėjo ritelinį atvežti. Šitą noriu pasverti. Šitą pasverti. Kilbuko. Aš ne kilbukas. Pusė ragų, pusė pirsi žiaunas. Matau. Žiūrėk, į žiauną sudėjai pirštas žiauną. Gerai, net nerodė šį dalyką. Tai ką net neįdėjai, to pirštas žiauną. Davai pasverti. Na gerai. Čia kokį pusę kilogramą. Mažiau. Šitą grįžtą paleisim. Tiesiog šliūkšt. Tai žaliais deigeris jisai tiesiog nuslys. Va, ir gražiai yra. Nuslys, aha, nuslydo labai. Ar atsiklos? Na gerai, tada mes viskas. Tam kartui. Nu va, užkibo karpis filmus, kad būnė biški. Čiūjo garbės nežinom. Nu jo, bet žiūrėk, va, neš. Koš? Karpis. Ne, didelis. Nežinau. Va, žodžiu, ištraukiam. O, ištraukiam, bet čia nedidelis. Tik. Bet juodas, gražus, tamsus. Kaip? Kaip karputas. Eik, savo. Taip lengvai, ne? Jo, bet jau nedidelis yra. Bet tu matai, kiek galvų daugiau negu pirmas rankė. Ai, blemba, o tu net neturi jokių kad vaisą patagyt, biškai. Ne. Nu, fotkin mane, sakau. Turiu, bet ne čia. Pasverti čia kokį pusę kilo jaučiu. Neapsimoka čiū. Ai, pasverti, vis tiek nežinau, tai svarbu. Bet tu priešinus labiau negu pirmas, ne? Na, dėkui. Bet išvažiavome skiriai gražiai. Žiūrėk, jūs iš vis be perleko, jūs pažiūrėkit. Pamatot? Ai. Va čia turėtų būti perlekas, va. Nėra jo. Nu, vat nufotkink. Gerai, užteks. Dabar pasverkim. Bet sen čia Pagauk. Čia gal čia gerų lydeukų yra, jeigu tokius karpis jėdu. Bando atakuoti. Kaip aš po 10 kilų neištraukiu, bet pagavau. Ai, nu tai jo, bet tai ne tam tvenkiniai. Bet čia yra jau Lydekų. Atsuk. Vienas On keturi. kamerą. Vienas lyg... Oi. Lygiai kylas. Nu, ne. Jo, Kaip lygiai kylas. lygiai kilas. O tai va. Gal bus netgi pusę kilo, bet priešinus labiau negu pirmas. Nu, bent iš pradžių. Paleisi šitą irgi šonkas, man labai patinka šonkas. Nufotkinai? Jup. Nu. Jup. Ai, gražus, kažkaip šitą gal dar gražiai paleisim. Žiūrėk. Tas, kur buvo labiausiai pažįstas. Ai, tas ir yra, šiaip tas labiausiai pažįstas, ne? Ai, žinau. Man duoda, kaip ir su lemba. Na gerai, tada tam kartui. Nu tai ką, va su tokių gražių vaizdų prie ežero, prie meškerių. Tai jaučiu pabaigti šitą video, nes jau kiek laiko metį niekas nekimba, nei pyp. Šokinėja karpiai ten po 6-5 kilus, bet niekas nekimba. Karoči, tai jo. Žinau. Tai žodžiu, mes dar gal porą kartų užmėsim, bet jau nebefilmuosim, užmėsim off camera. Tai jo. Gal kažką pagausim. Yra šansų, nežinau. Jeigu kas užmėsim čia, užmėsiu. Ar pabėgoju, nežinau. Tai būtinai laikinkit visi, subscribinkit, žiūrėkit mano video, kelsiu daugiau video, tai būtinai laikinkit, subscribinkit ir viso gero. Ir neišvynu visiems, viso gero.